Kur yra tas pagalys? Kad riešo palaikytų. Atsiprašom. Kuri mūsų palapinė? Čia. Buvo reikalų, atvažiavau dieną vėliau. Komanda laukia manęs. Šiandien pasportuosim, rytoj sustartuosim. Ruošęs treniruotę. Dar gyvent šį sezoną ir viso. Viso gero, tūkstančių metų. Atkintėjau aš viso. Nedatėmpiu aš tūkstančių metų. Trūksta tarnų gerų, pasirašymo protingo, sprintas labiau eina. Čia gali keistai atrodyti su šitu, bet čia yra šitie. Kad mintis būtų šviežios. Sunkokas. Jau labai pavargau. Bet nieko, gera pramukšta prieš rytojaus pusfinalį, kur kovosim dar kartą. Koks buvo prieš 11 metų? Tas pats. Nuomota, valdiškai tai sakė. 10 metų pirmo mėnesio. Vis vada ne tokia nauja, kaip atrodo. Ilgai gulėjus. Gali papasakot, ką reiškia su broliu ir kuo. Tai toks smagesnis variantas, neturi svorių. Kaip? Neturi svorių. Lema, vairą dar reikia. Davai, išnaisiu. Dar nuokit. Pertauksim kitam kartui. Geras, pažįstamas jausmas. Nemažai ir kuo, tai žinai, tai kažkaip žinai, ko tikėtis. Žinai temperamentą, žinai silpnesnės vietas, žinai stipresnės vietas, tai lengviau šiek tiek. Para. Jeigu taip atvirai, jauti kažkokį tokį spaudimą dabar Europos čempionate? Ne. Tik tai nebent prieš save. Iš esmės nejaučiu dėl to, kad nežinau, ar jaučiuosi formoje. Tai jeigu, žinai, būčiau pilnai pasiruošęs, tai tame tikrai jaučiu spaudimą, kad reikia gerai pasirodyti. Dabar nežinau, kaip iš tikrųjų ant vandens seksius. Tarsi gal ir turėčiau būti kažkart ištakant formoje, bet svoris dabar nukritęs po stresingų 2 savaičių ir 3 varžybų. Nežinau, kaip dabar jausiasi, neįsivaizduoju, vis tiek tikslas pagrindė yra olimpiada. Bet kokiu atveju noris ir čia, žinai, gerai sustartuoti, bet morališkai nesijaučiu apsunkintas. Jeigu pavažiūrėsi, iš arčiau yra vairas. Kuos dedasi po dirželiu, taip. Ir vairuoji pėdas kaunuvas. Kuos stovi stacionariai ir kažkiek taip padžiūdini ir to užtenka pilnai pasukalti. Jeigu nori atsisukti, jau reikia išimtuoja, bet šiaip užtenka pilnai to. Ponė, galit man užsakyti? Kiek tie batai kainavo? Šitie batai iš tikrųjų tai jie kainavo, man atrodo, 500 eurų. Dami eurų. Gariūnas. Laimingi. Ne, prieš tai buvo laimės kažką. Bet jau daug metų jau atkuoju. Nu, su šitais tikrai pasaulio čempionato po. Greičiau.
į bortą pritrinta kaip. Įsitatai ir varai. Tai čia nuo to purtimo. Nesvaigsta galva dabar? Jeigu nesvaigsta, keikis pavaikščiot. Paskui prasirkuosit. Ačiū. Iškiai. Būtų bent jau netaip abino, jeigu nešipnoj būtų. Galėjom žiūrėti, aš šiandien padėjom.